Tracker meškerių dėklas, skirtas 6 meškeriam, kurios yra 13 pėdų. Išorėje centre yra kišenė, kurioje galima susidėti visas smulkmenas. Tos kišenės viduje yra kita kišenė, kurioje su tinkliuku. Meškeriai transportuoti yra diržas ant peties, kuris yra paminkštintas. Taip pat dvi paminkštintos rankenos įdėti ir išimti dėklą iš automobilio. Meškerės dedamos po 3 į vieną pusę ir į kitą pusę. Rytėm yra sutvirtinta dalis. Čia telpa didelis Big Pit rytės. Kitoje pusėje išorėje yra dvi ilgos kišenės. Vienoje jų galima susidėti graipštą. Kita yra šiek tiek didesnė. Čia galima jau būtų sudėti ir svirimo ar karpio laikymo maišą. Galbūt ir trikojį svirimo. Dėklo apačia yra gumuota nuo drėgmės. Centrinis skyrius atsisega su dvigubu užtrauktuku. Tiek viršuje, tiek apačioje yra laikikliai meškerėm. Į kišenėlės dedasi meškerių apačios. Viršūnės dedasi ir yra tvirtinamos velkro juostelėmis. Dar papildomai apsaugai visą tai užsidengia papildomą medžiagos dalimi, kuri irgi tvirtinama velkro. Meškerių centrai yra fiksuojami taip pat velkro dirželiais. Papildomą stuburą suteikti galima šiam dėklui į šią vietą įdedant graipšto kotą. Meškerių apsaugai, taip pat ir ryčių apsaugai, visos dalys yra paminkštintos. Ši čia rytėm, ši čia meškeriai ir taip pat galūnėm. Taigi, jeigu jūs transportuojate 6 kotus, kurie jau yra iš karto su rytėmis, čia be problemų tilps visi 6 kotai.